Sveiki, su jumis Dovydas. Šiandien norėčiau pakalbėti trumpai apie savo viziją, apie netolimoje ateityje laukintį tiesioginį viešą susitikimą su kitomis visatos civilizacijomis. Jau liko nebedaug laiko žmonijai, kol bus užmėgstas viešas tiesioginis kontaktas su kitomis visatos civilizacijomis. Visko galime tikėtis. Bet per tą laiką žmonija turi patobulėti. Svarbiausia yra dvasinis tobulėjimas. Laikas eina. Žmonija galėtų daug nuveikti, jeigu bendradarbiautų su kitomis visatos civilizacijomis. Žmonija tobulėja. Jau senai yra civilizacijų iš visatos, kurios norėtų užmėgsti tiesioginį kontaktą su mūsų žmonija. Viena iš mum artimiausių civilizacijų yra pleidiečiai. Bet yra ir kitų civilizacijų, kurios norėtų užmėgsti draugiškus ryšius, kontaktus su žmonija. Šiam kartui tiek, iki.